praneštų nuomonę apie svarbiausius politinius gyvenimo įvykius, politikai rengia spaudos konferencijas. Į valstybės vadovų konferencijas žurnalistai netelpa. Į Seimo narių telpa. O į Zigmo Vaišvilos konferenciją atvyko 2,5 žurnalisto. Šiaip nerekordinis žiūrovų skaičius. Kreipkitės į Seimo kanceliariją, kiek buvo interneto prisijungimų. Zigmas praneša, kad yra sekama specialiųjų tarnybų. Zigmo žodžio laisvė iškilo pavojus. Zigmo asmens laisvė taip pat pavojus. Kas dėl to kaltas? Grybauskaitė, kuri neva užsiundė visas tarnybas sekti vargšą nelaimingą signatarą Zigmą. Vladimiras Putinas, jeigu dabar yra paskelbta, kad pasirašė dekretą dėl saugumo archyvų išslaptinimo, aš norėčiau, kad vienas pirmųjų failų būtų mūsų Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Yra ir kitų Zigmo priešų. Tai 15 min LT korespondentas Dovydas Pancerovas. Jį neva užverbavo spectarnybos, kad rašytų negražiai apie Zigmą. Kreipiausi į prokuratūrą dėl šmeišto paskelbto šitoje 15 min publikacijoje ir šios publikacijos formalaus autoriaus Dovydo Pancerovo. Pancerovas yra ne šiaip žurnalistas Pancerovas, jis rašo negražiai ne tik apie Vaišvilą, bet ir apie Putino Rusiją. O tai yra labai blogai, Pancerovas kursto karą, o reikia kurstyti taiką. Kas Lietuvoje gerbiamasis provokuoja Rusiją? Tamsta, Zigmas, šita pilietė. Jūs puikiai žinote, kad provokuoja Lietuvos prezidentė. Zigmas pasisakęs labai svarbiais Zigmui ir pasauliui klausimais, skelbia konferencijos pabaigą. Girdėjote Zigmo žodį.